Rokas Motumas. Į savo stiprią kairę pusę, širkšti pražanga ir kokį metimą pataiko Brokas Motumas. Tiesiog išleido kamuolį iš rankų krepšio link ir labai patinka toks metimas visiems susirinkusiems Žalgirio arenoje. 10 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos. Puikus perdavimas ir Lietuvas įkiša kamuolį tarp dviejų varžovų. Vladislavas Koreniukas krauna kamuolį iš viršaus.